Sveikas merginas, manau jau atėjo metas man pradėti savo šio savaitgalio vlogą. Šiandien yra ketvirtadienis, birželio 30 ir yra 8 valandos vakaro. Už 2-3 valandų aš kartu su kompanija FM World iškeliauju į Lenkiją, į miestą Vroclav. Nesu tikra, kaip jį reikia ištarti. Ir šiame mieste šį savaitgalį ten vyks pasaulio lyderių susitikimas. Bent jau aš taip įsivaizduoju. Niekada nesu buvusi ir dalyvavusi panašiame renginyje, teko girdėti kažkiek tais atgarsių, na ir labai smagu, kad šiemet jau tenka man pačiai ten sudalyvauti. Ir be abejo, tiesiog šių vlogų eigoje daugiau sužinosite, kas kaip ir kodėl. Kaip jau minėjau, man liko 2-3 valandas iki išvykimo ir per šitą laiką man reikia spėti susikrauti lagaminą, išsimaudyti po visos dienos, nes bent jau šitą visą blizgantį veidelį tai man jau labai norisi nuplauti. Ir, nežinau, labai noriu spėti nusloguoti nagus, nes praneša labai gerą orą. Žinau, kad būsiu su kosutėmis. Supratau, kad būdama moteris galiu daryti mažiausiai 2 dalykus vienu metu. Leisti šitiems ždžiūti ir pakuoti šitą bardaką. Na kągi, jau 10 valanda, aš visą susiruošusi, nusipraususi, šiltai apsirengusi, nakvynį autobuse. Ir be abejo susipakavusi, o susipakuoti, jūs nepatikėsit, bet sugebėjau tilpti iš vieno didelio lagamino į rankinę tašę ir kuprinę. Tiesiog didžiuojasi savimi ir savo gebėjimai. Akelyte, liūdi, kad išvažiuoju. Liūdi. Taip, labai liūdna. Ne, nieko, žinau, kad džiaugiesi. Jo galėsi miegoti ant mano pagalvės, miegoti mano lovos pusėj. Taip, žinau aš tave ir tavo kėslus, kai manęs nėra. Radau autobusą ir jisai toks labai įdomiai parpal. Mano surūgėlis. Labai nelaimingas, kad aš išvažiuoju vieną be jo. Ir? Saky, ką jau sugalvoju veikti, kol manęs nebus. Prisipažinti, saky. Game of Thrones, tada žiūrėsiu 5. ar 6. sezonas. Ačiū, boring. Aš nematė, tu su daugiau. Ir Walking Dead tada peržiūrėsiu paskutinį sezoną. Nu, kviečiausiai žmonos tai mėnėra, jis tai realus žiūri. Taip? Tai su atėlaisim pasivaikyti. Aaaa, mergų kabinė. Taip. Labas rytas, šiandien jau yra šeštadienis. Turime 8 valandas Lietuvos laiku ir 7 Lenkijos. Esame pusryčių sustojime, kur nežinau. Bet iš to, kad važiavome visą naktį, labai tikiuosi, kad jau netoli tikslo, nes man skauda tam tikrą vietą nusidėjimo ir labai nepatogaus miegojimo. Ir iš tikrųjų tai net bijau pagalvoti apie tai, kaip jums dabar atrodo ir kaip aš iš tikrųjų dabar atrodau, nes bijau veidrodžių, bijau veidrodžių. Ir dar netgi pasakė, kad į tą ekskursiją, aš nesakiau jums, jo, mes dabar važiuojam iš pat pradžių šios dienos planas, yra FM World kvepalų gamykla. Ten turėtų vykti ekskursija. Ir dabar sveikia nebus jokio tarpinio sustojimo. Mums tiesi iš autobuso į tą ekskursiją. Tai tikiuosi tai netiesa, nes tai aš nenoriu ten rodytis. Būtų gerai bent nusibrausti ir dantis išsivalyti. Iš lagaminų skyrius išsikraušiu savo prausimosi krepšį ir jau dabar žymiai geriau jaučiuosi. Švariai išsivalius dantis ir galime pradėti dieną. Ką tik baigėsi mūsų ekskursija po kvepalų fabriką ir tikrai buvo įdomu pamatyti, kaipgi yra atrenkami tie visi buteliu, kaip pilstami kvepalai, uždarnėjami ir panašiai. Aišku, labai gaila, bet tikriausiai kaip visų fabrikų politika, filmuoti ir fotografuoti viduje draudžiama. Bet ką naujo sužinau ir trumpai galiu jums papasakoti. Pasakykime, iš kur ir kodėl FM sako, kad jie turi tos aukštos kokybės savo kvepalus, kuriuos pardavinėja. Tai panašu, kad pasaulyje yra labai didelis gigantas, Drom Fragments,
kuris gamina koncentratą kvepalų visiems garsiausiams pasaulio kvepalų namams. Ir iš jo yra būtent perkamas koncentratas ir tada jau jį vežas į savo fabrikus, ten Chanel'iai, Versace'iai, panašiai, ir jau iš jų ten gaminasi tuos savo kvepalus, kuriuos pilsto į mums žinomus buteliukus. Ir pasirodo, kad FM'as per būtent štai šią per farm kompaniją perka tas pačias esencijas ir pilsos į savo buteliukus. Taigi, štai tokia yra ta jų didžioji paslaptis. Atskleista. Kas ten negirdėjo, aš išversiu paskutinę tą klausimą. Losjonai, tik tai klausim, ar gaminami pilingai, šveitikliai. Sako, ne, pilingai gaminami kitur. Paskui paskutinis klausimas buvo, ar kur gaminama kosmetika dekoratyvinė. Atsakė, dalis pagal jūsų kurtas receptūras, dalis kosmetikos gaminama Vokietijoje, dalis Lenkijoje. Kitas klausimas buvo, o kodėl mes galvojam, kad Italijoje? Sako, aš nežinau, kodėl jūs taip galvojam, kad Italijoje, bet iš esmės vat, Vokietijoje ir Lenkijoje gaminama. O Italijoje gaminamos pakuotės ir sudėtinės. Ir Italijoje gaminamos tam tikros sudėtinės dalys, ta prasme, žaliavos jau ir kosmetikai, pavyzdžiui, ten aliejai iš ten ateina, kurie dedami į aliejų kaukams. Receptūra, užsakymas jau yra čia. Ta prasme, Italijoje gaminamos kai kurios žaliavos, kurios ateina. Tikiuosi, jums pavyko suprasti, ką aš ką tik čia nusnepinau. Ir kadangi po šios dienos jaučiuosi tokia kaip ir FM kompanijos produktų guru, drąsiai manęs galite klausti komentaruose, kas dar jums domina, kaip jie yra gaminami, ar tai yra tikrai kokybiška, kas man patinka, ką aš rekomenduočiau, kaip įsigyti ir visą kitą. Klauskite komentaruose, nes aš vis tiek labiau noriu, kad šitas filmukas būtų vlogas dienos pabaigoje. Po labai ilgos nakties ir gero gabalo dienos mes pagaliau pasiekėme savo viešbutį ir mes apsistojame kampanėlę. Labai noriu trumpai parodyti jums mūsų kambarį. Švietimu, tai jie gal labai tokio norėčiau pas save namie. Kągi, išsimaudom, atsigaivinom, pasidažiau ir keliaujam susipažinti su miestu iš arčiau. Dažydamasi šiandien čia naudojau tais naujais į savo melkio ir šešėlės, kurie kaip šešėlė man patiko, tik čia dabar žaidžiau plus kartu su rudais atspalviais ir nelabai man šitas asamblis, nežinau, kaip jūs vertina, gal visai gerai atrodo. Ir štai kaip atrodo mano lova po viso dažymosi proceso. Čia jau pusę priemonių susitvarkiau. Tai žodžiu, grįžus turėsiu tą veikti, kad galėčiau eit miegoti. Pasirodo, šiame mieste galima netgi sužaisti tokį žaidimą, kad jo centre yra išdėstyti 300 nykštukų ir užduotis yra surasti kuo daugiau iš jų.